krečia, kai supranti, kad aplink mirtis. Rytoj per LRT televiziją. Labas vakaras, tiesiogiai LRT forumas apie valdančiosios daugumos vienybę. Įtampos koalicijos viduje nesisklaido. Nuo viešų apsižodžiavimų pereinama prie konkrečių veiksmų. Du Laisvės partijos nariai balsavo už opozicijos inicijuotą biudžeto svarstymo atidėjimą. Ar užteks balsuojant už visą biudžetą? Finansų ministrė sako, kad nieko tokio. Jeigu ir nepavyks priimti biudžeto, šalis galės gyventi pagal vienos dvyliktosios taisyklę. Iki Seimo rinkimų liko metai. Ar dar išdirbs šiuos metus valdančioji dauguma, o jeigu ir dirbs, ar sugebės priimti konkrečius sprendimus. Į šiuos klausimus atsakysime šį vakarą su studijos svečiais. Aušrinė Armonaitė, Laisvės partijos pirmininkė. Labas vakaras. Sveiki. Rasa Budbergytė, socialdemokratų partijos vicepirmininkė. Labas vakaras. Labas vakaras. Paulius Saudargas, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų vicepirmininkas. Labas vakaras. Lukas Savickas, Demokratų sąjungos vardan Lietuvos vicepirmininkas, sveiki. Labas vakaras. Ir Rima Urbonaitė, Mykolo Riomerio universiteto lektorė. Labas vakaras. Labas vakaras. Pradėkim, ponia Urbonaitė, nuo jūsų, nes jūs šį vakarą praktiškai studiją iš koalicinės tarybos posėdžio. Kokie konkretūs sprendimai priimti, kokios nuotaikos? Du klausimus aptarinėjame koalicijoje, tai biudžeto ir civilinės sąjungos. Dėl biudžeto dvi gal tokios mano atstovavimai Laisvės partijai svarbus aspektai, svarbus elementai. Keliam yra papildomai 40 milijonų eurų, kas tikriausiai leis pradėti ir spartinti kelio Vilnius Utena statybą mūsų Lietuvos gėdą tikriausiai prieš savo žmonės pagaliau išjudinti. Antras dalykas – vaikų būreliai. Irgi koalicija yra įsipareigojusi, kad bent 85% vaikų Lietuvoje lankys nors vieną būrelį. Šiuo metu skaičiai yra 62%. Uh-huh. Papildomai yra įdėta 3 milijonų eurų, gal dar ir toli iki tikslo, bet vis tiek geriau negu buvo. Na, o kalbant dėl civilinės sąjungos, tai žinoma, pirmiausiai žiūrime į savo koalicijos partnerius, į rezervus palaikyti priimti įstatymą koalicijos viduje. Prieš dvi savaitės Latvijos parlamentas balsavo ir priėmė, Estijos parlamentas yra priėmė santoką, Lietuva nieko nėra blogesnė negu kitos kaimynės ir galės išspręsti šitą klausimą. Apsistokim ties biudžetu trumpai. Du Laisvės partijos nariai balsavo už darbiečių pasiūlymą nukelti biudžeto svarstymą. Kaip laisviečiai balsuos už biudžetą, rytoj klausimas grįžta į Seimą? Na, tai klausimas, kaip ir jūs sakėte, grįžta į Seimą ir biudžetas yra svarstymo stadijoje. Tai kai jis bus priėmimo stadijoje, tada galėsim kalbėti, kaip balsuos frakcija ir panašiai. Dabar negalite sakyti? Žinoma, negaliu ir tiesą sakant, ko gero dar būtų ne visai atsakinga, nes pirmiausiai mes apsitarėme dėl biudžeto pokyčių nuo to, kas buvo pristatyta ar ne, tai čia koalicinės tarybos formate. Uh-huh. Dabar kiekviena frakcija grįžta, kiekviena, tiksliau, vadovybė ar ne, frakcijos grįžta į savo frakciją politinę. Mes su Vytautu Mitalu, kuris irgi dalyvavo susitikime su savo frakcija, kalbėsime, matyt, kitos valdančiosios koalicijos frakcijos irgi lygiai taip pat. Tai biudžetas yra, na, toksai gyvas organizmas, jo diskusija parlamente yra politinė, ji nepasibaigė, o šiaip yra puikių dalykų biudžete ir neapmokestinamas pajamų dydis auga reikšmingai, tą turim matyti. Konservatorių pirmininkas Gabrielius Landsbergis sako, nematantis dramos, kad nepradėtas biudžeto svarstymas, kai buvo suplanuota, finansų ministrė pareiškė, kad nieko tokio, jeigu nepavyks priimti biudžeto, šalis galės gyventi pagal vienos dvyliktosios taisyklę. Ponia Savickai, jūsų manimu, ar nieko tokio, jeigu taip atsitiks? Kadangi pačiam teko darbuotis vyriausybei ir prisidėti 4 kartus formuojant valstybės biudžetą, tai tikrai žinau, kad tiems politinio pasitikėjimo pareigūnams, kuriems reikėjo grįžti į vyriausybę ir pasakyti, kad suplanuotas antras pirmasis biudžeto svarstymas yra išimtas iš darbotvarkės, tikrai buvo viena sunkesnių dienų per visą kadenciją. Akivaizdu, kad biudžetas yra visuomet vienas svarbiausių klausimų, kuris yra vyriausybės ir tikrai jau nebe finansų ministerijos klausimas, ir tai yra premjero atsakomybė užtikrinti, kad biudžetas toks, koks įsivaizduojamas, atsižvelgiant į vyriausius niuansus, judėtų ir būtų priimtas laiku. Tai yra tikrai vienas svarbiausių prioritetų. Kas įvyko šiai dienai, manau, kad tai yra labai aiški indikacija, kad daugumos jau nebežinia yra,
vidinis susiskaldimas rodo, kad jo tik tais daugėja, o ir sutarimo, koks tas biudžetas ir kokie svarbiausiai klausimai, irgi tai vis mažiau. Negali pasižiūrėti, kad dėl tų pačių kelių ekonomikos komitete mes bendrų sutarimų, kad daugiau negu 200 milijonų eurų turėtų būti skirta papildomai į biudžetą. Tai aiškiai atrodo, kad Seimo matymas pradeda skirtis nuo vyriausybės matymo. Visiems biudžetininkams per mėnesį, jeigu taip atsitiktų, 1/12 būtų skiriama 1/12 2023 metų pinigų, tai kiek gavo, tarkim, sausį 23-ais gaunat, tiek sausį 24-ais. Ką tai reiškia? Ir tai būtų, kol nebūtų priimtas biudžetas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad gali nepakakti lėšų mokėti jau suplanuotus didesnius mokytojams atlyginimus, pensijas, socialinės išmokas ir taip toliau. Ar tai nieko tokio, ponia Saudargai? Aš tikrai nemanau, kad tai bus. Kodėl esu tikras? Ką tik girdėjom iš ponios Ramonaitės, kad dar jie nežino, kaip jie balsuos. Aš manau, kad biudžetas bus priimtas. Kaip ir visada, jisai būna priimtas. Ir dramos aš tikrai nematau dėl to, kad buvo šiek tiek pavėlintas svarstymas. Dar ir dėl to, kad šį kartą, šiais metais, mes suplanavom biudžetos priėmimą gerokai anksčiau. Tai yra gruodžio pradžioje. Būdavo tokių biudžetų ir tokių metų, kad mes prieš pat Kalėdas jau šventinė įtampoj priimdavom biudžetą, kartais ir tikrai nedidelė balsų persvara, tai tenka darbuotis ne vienam Seime ir ne vienoj kadencijoje ir atsimenu ir daug sudėtingesnių biudžetų. Aš atsimenu 8-12 metų koaliciją, kur iš tikrųjų iki paskutinių dienų būdavo įtampa ir mes nesusitardavom, galų gale susitardavom, visi biudžetai buvo priimti. Tai aš kol kas šiame biudžete nematau tiek įtampos. Taip yra, kiekvienas turi savo nuomonę, turi savo prioritetus, tas normalu. Tai diskusija vyksta labai demokratiškai, jai duota laiko vykti ir mes matom to rezultatus. Biudžetas iš esmės yra paruoštas, šiek tiek jo korekcijos yra daromos, bet kad jis būtų iš vis nepriimtas, aš asmeniškai netikiu. Pone Budbergyte, jūs nemato tokios baimės, kad kyla grėsmė biudžetui? Viskas įvyks laiku. Ne, aš nematau. Aš irgi labai, taip kaip sakoma, iš patirties galiu pasakyti, kad visi tie iki biudžetiniai svarstymai, susitarimai, jie būna gana audringi, tačiau atėjus laikui valdančioji dauguma susitarė, kaip panašu ir po šiandien koalicinės tarybos posėdžio, vat Laisvės partija yra siūloma 40 milijonų keliams, kai jų ministras yra susisiekimo ministras, yra siūloma ir neformaliam švietimo krepšeliui didinti. Manau, kad tai yra būtent, kaip sakoma, pasigerinimas iš valdančiųjų konservatorių pusės, kad Laisvės partija palaikytų ir neatsitiktų taip, kad staiga pritrūko iš valdančiųjų porą balsų. Aš tik taip gerai po vieną, duokim pabaigti, paskui ponios Saudargai, prašau. Taip, kad aš nematau jokios rizikos, kad biudžeto priėmimo metu nesurinks valdančioji dauguma balsų, jo labiau, kad valdančioji dauguma moka pasižvejoti balsų ir iš opozicijos kartais, jeigu prireikia. Vėlgi, matyt, žadėdama tam tikras, kaip sakoma, dovanas tiems vienmandatininkams, kurie visada turi priregistravę daug siūlymų. Taip. Prašau, aš iš tikrųjų norėjau sureaguoti dėl kelių, nes keliai yra prioritetas turbūt visiems Lietuvos žmonėm ir visom partijom, ne tik koalicijos turbūt partneriam, bet ir opozicija, visi atkreipėm dėmesį ir Germas Lukas teisingai pastebėjo ekonomikos komitete, kitose komitetose diskutuojant ir apskritai važiuojant per Lietuvą bendraujant su žmonėm, tai yra vienas iš pagrindinių prioritetų. Ir aš manau, kad vyriausybė ir koalicija įsiklausė į žmonių nuomonę, nes mūsų pačių frakcijai diskutuojant buvo nuomonė, kad reikia skirti daugiau keliam, nes jie iš tikrųjų byra. Taip, ponia Urbonaitė, kaip jūs vertinate šitas diskusijas? Yra grėsmė biudžetui ar ne? Susitars valdantieji? Aš tikrai nebandysiu prognozuoti, ką tiksliai padarys, bet ką aš jau dabar matau, kas vis dėlto yra daroma ir kas mano požiūriu yra gana racionalu. Žiūrėkit, yra labai konkretų statuto straipsnį, už kurių techniškai gali kabintis ir opozicija, ir kurie tikrai, aš manau, kad buvo lepsusas tam tikras, padarytas ilgą laiką. Ir čia Laisvės partija ką daro? Ji tiesiog, ar ne, pasiunčia labai aiškų signalą, žiūrėkit. Gali būti visaip, bet Laisvės partija tam manevrui erdvės turėjo. Nes Seimo statutas, aiškiai sako, svarstymas pirmasis turi įvykti iki lapkričio 25 dienos, jeigu aš gerai atsimenu. Tai va čia mes turime akivaizdų signalą, kad žiūrėkit, jūs turėsite eiti į kompromisus. Ir
Ta aš sakiau dar ir praeitą antradienį, kad konservatoriams reikės eiti į kompromisus, jeigu jie nenori bloginti tik tos situacijos. Šiandien jau mes matome tam tikrus tuos ėjimus, kurie akivaizdu, va šiandien leido Laisvės partijos pirmininkai išėti ir pasakyti, žiūrėkit, mes šitą gavom. Kaip toliau bus, nežinau. Bet man atrodo, kad čia ir yra tas aspektas, kad erdvės dar tam manevravimui ir šiek tiek paklodės tampimui tarp koalicijos partnerių yra. Tiesa, aš nežinau būtent, kaip balsuos opozicija, nes ponia Budbergytė sako, kad čia balsų gali pasižvejoti, tai nežinau, ar pas socialdemokratus ta žvejyba gali matų balsų, bet čia būtų irgi įdomu išgirsti, kaip opozicija vertina dabartinį projektą. Bet aš manau, kad mes čia įtampėlių tikrai dar matysime. Aš kol kas ko negirdžiu ir ką norėčiau išgirsti, ar yra šiandien kažkokie biudžeto taškai, kurie yra kritiniai koalicijos partneriams, dėl kurių kol kas nepavyksta surasti jokio kompromiso. Jeigu taip. Mes tai išgirstume, galėtume daryti toliau siekiančias išvadas. Aš vieną dalyką noriu pasakyti, kad tai yra normali diskusija dėl biudžeto ir jos nereikėtų iš karto nukirsti grasinimais, kad valstybei reikės gyventi pagal 1/12, kad negaus atlyginimų vieni kiti ir taip toliau. Na, leiskim parlamentui dirbti tai, ką konstitucija jam numato padaryti, diskutuoti dėl biudžeto pasiūlymų, juos svarstyti komitetuose, tvirtinti, sugražinti vyriausybę, vėl iš nuo atnešti ir galiausiai priimti. Taip visada buvo, taip yra anksti. Teisingai Paulius sako, ne tik ar šioje kadencijoje, ankstesnėse kadencijose esam dirbę tikrai ir vos nekūčių, bet link kūčių yra buvę. Tai to dar nei iš tolo nėra. Leiskit, susitarsim, dirbsim, tai svarbus sprendimai bus priimti. Negrasinkim 1/12, gal na, nelaidos vėdės, tai bet kas čia. Ne, čia finansų ministrė buvo pacituota. Nu, tai irgi nereikia grasinti. Taip, daug norit reakcijų. Pirmiausia, ponas Savickas, ponia Urbonaitė, tada ponia Budbergytė, prašau. Čia taip labai įdomi buvo pakalbėta apie tai, kaip čia raminančių tonų pasakyta, kad dėl visko susitarsim, laiko turim, viskas gerai, bet lengva yra pasižiūrėti vienais metais atgal, kaip sekėsi priimti 22 metų biudžetą. Ir 22 metų biudžetas, kai buvo priiminėjimas, prisiminkim, priimta būtent Antano Vinkaus valstiečių frakcijos atstovo balsu. Jau tuomet ši trapi koalicija, vos keliam balsam pasimetus, jau aiškiai indikavo, kad yra problemos. Taip, kad reikia suvokti, kad net ir be šių įtampų jau per vieną balsą buvo pralaimėta iš esmės, nes balsas buvo opozicinis. Ir tikrai labai tikiuosi, kad šitą kartą ir iš socialdemokratų neprižiūrėjos balsas. Prašau, ponia Budbergytė. Tai aš tikrai galiu patikinti, kad socialdemokratai negalvoja, kad reikia palaikyti tą biudžetą. Mes ne kartą tai sakėme, turime argumentus ir priežastis, kodėl mes nepalaikome šio biudžeto. Bet manau, kad tikrai gali ir šiais metais būti medžiojamas tas vienas ar kitas balsas. Labai džiaugčiausi, kad to nereikėtų daryti ir valdantieji pademonstruotų, kad vis dėlto, vat, jie yra tvirta valdančioji dauguma ir nereikia dairytis į opoziciją. Ponia Urbonaitė, prašau. Na, akivaizdu, kad mes matome iš tikrųjų tai, kad ten balsų žvejyba bus sudėtinga, vadinasi, reikia tartis. Ir kas tikrai, manau, požiūrių buvo blogai padaryta ir praėjusią savaitę, tai būtent jūsų paminėta finansų ministrės citata, kad jau iš karto, jeigu va šitaip, tai 1/12. Ir va čia aš... Ko nėra buvę, ne, niekada mūsų. Aš neatsimenu irgi tokio atveju. 1/12 yra tik įstatymas. Daug kartų. Niekad taip nėra atsitikę. Taip, bet žiūrėkit, va čia ir yra problema, kad iš esmės ir kita pusė iš karto ėjo, sakyčiau, netgi tam tikrą irgi šantažą, nes ėjo per visuomenės nuomonės formavimą, tą ištransliavo viešai, labai aiškiai, tarsi jau grasindami, kad žiūrėkit, žmonės nieko neturės, jeigu dabar yra šitaip. Nors mes visi puikiai supratom, kad laiko dar yra pakankamai nemažai. Tai va čia aš sakyčiau, irgi įtampos keliamos, ką aš noriu pasakyti, ne iš vienos pusės. Man atrodo, kad įtampos keliamos ir iš skirtingų pusių, bet tos įtampos jau yra na, susikaupusios per tuos metus. Ir mes suprantam, kad visus tuos, na dabar jau 3 metus, koalicija tikrai nedirbo labai labai darniai. Ir tą tikrai, na, aš suprantu, kad politikai visada viešai sako, viskas labai labai gerai. Nu, viešai nu, bet neapsimetinėkim, ne, yra situacija tokia, kad labai ten didelių draugysčių nėra ir kiekvieni turi savo interesus. Gerai, ponia Saudargai, gal pabaikim ties biudžetu, pereisim prie civilinės sąjungos. Jūs galėtumėt, gerai, dar ponas Savickas tada sureaguos, gerai, jūs galėtumėt apibendrintai pasakyti, kad įtampa po truputį sklaidosi.
Nėra tiek daug dramos, kiek buvo prieš savaitę, lėkščių daužimas, knygų deginimas panašiai. O šios koalicinės tarybos yra truputį ramesnis dabar sezonas. Pirmas dalykas, kurį norėtųsi pasakyti, man atrodo, jeigu ir yra įtampų koalicijoje, jos yra ne biudžeto kontekste. Nes dėl biudžeto didelių įtampų ir nebuvo. Įtampų buvo dėl mokesčių reformos, dėl nekilnojamo turto mokesčių. Įtampų yra dėl vertybinių klausimų. Ir čia mes visi tą matom, su to gyvenom. Yra kaip yra, ta prasme, žmonės turi savo nuomonę. Bet dėl pačio biudžeto projekto labai daug įtampų ir nebuvo nuo pat pradžių. Dabar yra korekcijos, tai labai gerai, man patinka demokratinis procesas, pakankamai duota laiko tam demokratiniam procesui, kad visi turėtų, na, būtų išgirsti, galbūt galimos korekcijos, net pasiliktas tas 0,1 procentėlis, kaip jūs atkreipėte dėmesį, kad dabar biudžeto deficitas pasiek 3, o buvo 2,9. Reiškia, na, buvo pasilikta laisvės laipsnių dar pasidėrėti su koalicijos partneriais ir patobulinti tą biudžetą taip, kaip visiems būtų priimti. Taip, ponas Savickas. Kaip tik apie tą procentėlį norėjau pakalbėti. Bet man atrodo, kad načiau šiek tiek ta visa situacija, kuri išsivertė į visą viešoje erdvę, kai diskusijos iš uždarų kabinetų persikėlė į viešumą, ypatingai dėl mažųjų partnerių nepasitenkinimo, jos ir buvo būtent dėl to procentėlio. Nes ką tai reiškia? Kad iš esmės vyriausybė atnešė biudžetą ir pasakė, mėlėjai, mes nusprendėm viskas arba nieko. Ir dėl to ir natūralu, kad mažieji partneriai sako, tai palaukit, Seimas turi patvirtinti biudžetą, jisai užsiema korekcijom ir dar galų gale paaiškėjo, praėjusią savaitę Europos komisijos pateiktam vertinime biudžeto jau kalbama, kad deficitas net ne 2,9, tai yra 2,3%. Tai tos fiskalinės erdvės atsiranda dar daugiau. Taip kad realiai visa ši situacija yra suformuota, iš tikrųjų galima suprasti, didžiųjų koalicijos partnerių, sukuriant situaciją, kur mažiesiems nebeliko erdvės. Taip, ponia Armonaitė, jūs dar šiam pareiškėte, kad tikite, kad civilinės sąjungos klausimas bus išspręstas rudens sesijoje. Kodėl jūs esate tuo tikra? Aš nesu tuo tikra. Jūs norėtumėt, kad tai būtų? Taip, toks mūsų tikslas. Ką jūs darysit, kad taip atsitiktų? Mes tą darėme nuo pat savo kadencijos pirmos dienos. Parengėme projektus, ieškojame kompromisų, darėme kūrybinius sprendimus parlamente, vertėme kūlversčiais, vaizdžiai kalbant ir atėjome iki paskutinio balsavimo. Ir dabar mums reikia koalicijos susitelkimo, kad įstatymas būtų priimtas. Ar už civilinę sąjungą bus balsuojama iki biudžeto? Negaliu atsakyti šitą klausimą. Kaip jūs norėtumėt, kad būtų? Aš norėčiau, kad civilinės sąjungos įstatymas būtų priimtas. Nuoširdžiai to labai labai noriu ir reikia visų palaikymo, bet žinoma, iš koalicijos tikimės jo pirmiausiai, nes įsipareigojame ginti žmogaus teisę savo koalicinėje sutartyje. Kiek jums trūksta balsų? Tai yra 20 koalicijoje žmonių, kurie nepalaiko, arba susilaiko, arba balsuoja prieš. Jeigu kas antras ar kas trečias iš jų palaikytų įstatymo projektą, klausimas būtų išspręstas. Pone Saudargai, civilinės sąjungos nepalaiko dalis konservatorių. Ar su jumis kalbamasi apie tai? Ar kolegos bando jūs įtikinti? Nes aš kiek suprantu, tų balsų karts nuo karto vis atsiranda, prisideda, vis mažėja nepritarinčių. Su jum, pavyzdžiui, kas nors kalbėjo? Aš negalėčiau pasakyti, kad mažėja nepritarinčių. Su manim kalbamasi ir šita tema turbūt mes diskutuojam jau nuo pat kadencijos pradžios. Ir dar anksčiau. Toj temoj tikrai, na, ne pirmą kartą dalyvauju diskusijai dėl turinio. Manau, kad dėl turinio čia visą atskirą laidą reiktų daryti, jeigu mes norėtume išsiaiškinti. Bet kalbam dabar dėl taktikos politinės. Tai aš manau, kad žmonės turi savo nuomonę. Ir jeigu jie balsuoja prieš arba susilaiko net ir būdami akivaizdoje, na, koalicinės drausmės, net prašomi koalicijos partnerių arba net frakcijos vadovybės prašomi, bet jie vis tiek turi savo nuomonę, vadinasi, žmonės iš tikrųjų turi savo nuomonę. Ir reikia tą irgi gerbti. Ir tų žmonių, tarkim, jeigu imkim 15 parlamentarų Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijai, plius minus ten už partnerystę, už civilinę sąjungą, ten tas balsai fluktuoja, bet apie 14 tų balsų. Tai yra politinė grupė didesnė už koalicijos partnerius. Ar su to nereikia skaityti?
Su to reikia skaityti. Žmonės turi savo nuomonę, savo įsitikinimus, vertybinį požiūrį. Ir balsų, na, yra tiek, kiek yra matyti. Aš galiu pakartoti, čia, man atrodo, Seimo pirmininkė yra tą frazę pavartojusi, kad kiek jų yra, tiek yra šiame parlamente. Galbūt opozicijos frakcijos dar turi rezervą balsų. Tai visko gali būti. Taip, ponia Budbergyne, tam yra parlamentas, kad nu viską lemia balsavimas. Socialdemokratai galėtų išspręsti tą klausimą. Balsuodami už ir padaryti. Tai gal gali valdantieji pirmiausiai išsispręsti tą klausimą savo rėmuose. O po to jau galima būtų kreiptis į opoziciją, ypatingai socialdemokratus ir prašyti iš jų paramos. Mūsų dalis frakcijos tikrai palaikė, bet iš tiesų dalis frakcijos turi kiek kitokią nuomonę ir mes kol kas nematome jokio būtinumo priversti vieningai balsuoti taip, kaip reikia Laisvės partijai. Tegu Laisvės partija padaro iš tiesų ir įgyvendina savo pažadus, tai ką pažadėjo eidama į rinkimus ir drąsiai dar pareikšdama, kad tik atėjusi į Seimą sugebės, kaip sakoma, padaryti viską, kad toks įstatymas būtų priimtas. Kitaip tariant, socialdemokratai pasirašydami savo partijos programoje nereiškia, kad būdami opozicijoje turi gelbėti Laisvės partijos. Jūsų programoje nėra civilinės? Yra, bet kad mes, atsiprašau, esame opozicijoje, mes nesame pozicijoje. Tai keičia jūsų požiūrį į žmogaus teisės? Ne, nekeičia. Leiskit pabaigti man pasakyti. Nekeičia. Tačiau tai nereiškia, kad mes, būdami opozicijoje, turime rūpintis, kaip turi būti įgyvendinta valdančiųjų programos ir pažadai duoti. Aš norėčiau sureaguoti vis dėlto, nes civilinės sąjungos įstatymo reikia ne Laisvės partijai. Civilinės sąjungos įstatymo reikia 600 tūkstančių žmonių, tarp jų yra LGBT žmonės, tarp jų yra nesusituokę poros, kurioms svarbus šitas įstatymas, kad galėtų įteisinti savo santykius. Ir tiesiog įspūdingai liūdna, ką dabar išgirdau iš kolegės Mielos, su kuria iš tikrųjų puikiai sutarėm Rasos, nes tai, kad socialdemokratai turi partnerystės institutą savo programoje, na, atleiskite, bet neatleidžia jūsų nuo atsakomybės rinkėjams, kurie rinkosi jūs balsuodami ir dėl to, kad jūs turite tą institutą. Jūs galite mums nepadėti, jūs galite, na, kažkaip norėti kaip opozicija natūraliai, kad valdančiai daugumai gal kažkas nepasisektų. Na, bet pakilkite truputėlį. Virš to, kaip rašytojas Hendrikas Radauskas rašė, virš to bliūdo, ties kurio esate, pakilkite dėl Lietuvos, na, dėl progresyvios darbotvarkės tame tarpe ir socialdemokratiškos darbotvarkės. Aš irgi manau, kad pirmiausia koalicija turi sutelkti balsus. Pirmiausiai koalicija yra koalicijos sutartis, kurioje yra labai, labai aiškiai, labai nedviprasmiškai parašyta, kad turi būti dedamos visų koalicijos partnerių pastangos, kad šitie klausimai būtų įgyveninti. Ir aš suskaičiuoju absoliučią daugumą klausimų, kurie jau yra išspręsti. Vienas balsavimas, vienas mygtuko paspaudimas. Viskas yra padaryta. Subalsuokim, uždarykim klausimą, daugiau žmonių bus laimingi. Mano kolegė tikriausiai netoli paėjusi savo emocijomis nuo lėkščių daužimo, nes šiandien kalba apie bliūdus. Tai iš tiesų matosi, kad valdančiųjų reiškia. Čia yra citata iš knygos, kurios tikriausiai jūs neskaitėt. Bet nesvarbu, tai tiesiog rodo, kad jūsų koalicijoje iš tiesų yra tikrai kažkokių tai bereikalingų įtampų. Ir galbūt nereikėtų dabar drabstytis į visas pusės, reiškia, ir sakyti, kad už tai, kaip jums sekasi ar nesiseka, yra atsakingi socialdemokratai arba ne, kita opozicija. Po vieną, ponia Armonaitė, po vieną. Jūs nesate atsakingi, jūs esate tai patys po vieną, už savo programą. Ponia Armonaitė, duokim pabaigti. Ponia Armonaitė, pabaigti. Ponia Budbergyte, prašau. Tai ir nekalbėkite, prašau, apie socialdemokratų programą. Jūs kalbėkite apie savo programą, tai apie savo pažadus ir apie jūsų santykius koalicijoje valdyti. Prašau. Ne apie santykius, apie sprendimus. Civilinės sąjungos įstatymas yra paskutiniai stadijoje. Jeigu koalicija sutelkia kuo didesnį palaikymą savo viduje, jeigu partijos, kurios turi savo programoje, palaiko šitą įstatymą, jis yra priimtas. Ne apie emocijas, ne apie kažkokius kitus dalykus, apie darbus ir apie sprendimus. Taip, ponia Urbanaitė, norėjau reaguoti, prašau. Man iš tikrųjų kažkaip atrodo keista, kad mes turim tokį labai įdomų naratyvą, kurį aš jau girdžiu iš socialdemokratų ir girdėjau iš socialdemokratų pirmininkės ir dabar girdžiu. Ir beje, girdėjau iš socialdemokratų partijos seniūnės, kuri tiesiai šviesiai pasakė, kad
tai yra būtent koalicijos tik tai klausimas ir plus galbūt mes balsuotume, jeigu tai būtų pateikę nevaldantieji. Kitaip tariant, buvo ištransliuota labai aiškiai. Ne pats klausimas svarbu, o dar svarbu, kas pateikia. Tarsi vat, būtent programinės nuostatos, jos tampa visiškai nebesvarbios ir natūralu, kad tada tu tikrai keli klausimą, kodėl taip tokią mes situaciją turim. O iš tikrųjų turim tokią situaciją, kad socialdemokratai šitoj vietoje, aš turiu pasakyti, bando sėdėti ant dviejų kėdžių. Į programą įsirašom, bet kai prasideda rinkimai ir ypač vienmandatės, tai ten su žiburu nerasi faktiškai šito klausimo kelimo, o jaunieji socialdemokratai vienmandatėse laimėja, ateina į Seimą su posakiu, kad na, maždaug gana čia yra gana ir aš tikrai nebalsuosiu už partnerystės ar civilinės sąjungos įstatymus. Tai čia socialdemokratai yra savo spastuose ir norėdami iš tų spastų išeiti, daro gana nelogiškus pareiškimus, nes aš logikos irgi negaliu pamatyti tame, kad maždaug mūsų programoje yra, bet čia, žinokit, koalicijos klausimas. Tai jeigu kiekvieną kartą mes taip atstovausim rinkėjus, tai kas čia bus? Čia bus visiškas balaganas, aš tada nežinau, už ką man balsuot. Aš balsuoju už partiją, nes jos programoje yra tai, bet partija ateina į Seimą ir sako, o žinokit, mes už tai net nebalsuosim dėl to, kad net jie pateikė. Va taip. Čia yra spastai ir čia yra, na, toks, sakyčiau, na, bandymas ir ten susidėti ir dėja, bet tai nedaro įspūdžio. Taip, leiskime atsakyti socialdemokratams. Na, aš manau, kad čia logikos tokiuose dalykuose gal ir nereikėtų ieškoti ir šiandien, man atrodo, mes tam skiriame per daug dėmesio, kalbėdami apie tai, kaip socialdemokratai elgsis tuo atveju, kai bus Seime priėmimas tokio svarbaus tikrai civilinės sąjungos įstatymo. Manau, kad yra šiandien diena daug tikrai kitų klausimų, kuriuos mes galėtumėm aptarti. Ir aš manyčiau, kad iš tiesų, kaip sakoma, sėdėti ant dviejų kėdžių kartais yra bandoma ir daro tai visi. Ir tie patys, reiškia, valdantieji konservatoriai su krikščioniais demokratais ir, sakykime, liberalai sąjūdis daro, nes Lietuva yra, dėja, Lietuva tai nėra vienas Vilnius ir visur yra tie išrinkti žmonės, kurie, na, tikrai jie per tą kultūrinį lūžį, kuris yra labai sunku, sudėtingas ir Lietuva visuomenė, manau, kad nebuvo taip jau paprastai paruošta, kaip bandė Laisvės partija pateikti, na, jiems reikia padėti perlipti ir mes padėsime tikriausiai perlipti, bet iš tiesų taip švaistytis tokiais čia priekaištais, kad nėra logikos ar ką nors, aš manyčiau, kad tai nėra derama. Bet jos ir nėra. Bet ir nėra. Ir negali jos būti tos logikos. Nes politika nėra logika. Politika yra ir emocija. Politika yra iš tiesų ir mūsų tas rinkėjas, kuris yra labai nevienodas. Taip, taip, duokim pasisakyti kitiems. Gera citata. Visos partijos sėdė ant dviejų kėdžių. Nebuvo paminėta tik Demokratų sąjunga vardan Lietuvos. Laisvės partija nebuvo paminėta. Nu, rodė jūs pirštų. Tai sakykim, kad paminėta. Skaitam, kad buvo. Jeigu galima. Taip, prašau, paskui pana Saudara. Ačiū. Iš tikrųjų, man atrodo, labai daug ir ypatingai emociškai buvo pasakyta. Bet aš tai labai raginčiau prie šito diskusijų stalo nusimtos rožinius akinius. Ir vat, kolega Saudargas sakė, kad citavo, kad balsų yra tiek, kiek yra. Mano supratimu, balsų yra mažiau negu buvo. Ir manau, kad su kiekviena diena visi puikiai žinojame, kad tų balsų artėjant Seimo rinkimų laikotarpiu tik mažės. Ir tai visų pirma yra reikalinga konstatuoti, kad negalime šiandien pasakyti, kad balsų yra lygiai tiek pat. Reali situacija yra tokia, kad net ir tie keli vienmandatininkai, kurie vienu ar kitu momentu palaikė, šiandien gali jau nepalaikyti. Ir aš manau, kad tai yra iš tikrųjų atsakomybės klausimas neateiti iki paskutinės minutės prie finišo ir sakyti viskas arba nieko čia ir dabar. Buvo padaryta visa eilė klaidų, kad tas klausimas atėjo iki tokios padėties, kur dabar jau praktiškai na mano vertinimų balsų priėmimui nebėra. Ir tą reikia pasakyti. Taip, ponia Saudargai, prašau. Aš norėčiau šiek tiek kolegiai paponuoti dėl logikos. Aš manau, kad visada yra logika politikoje ir nebejotinai, kad ji nėra. Partijos vertina politinį kontekstą, kuriame jos yra. Mes tikrai turime vertinti kontekstą, kad vat, Gerbiamas Lukas tą atkreipė dėmesį, kad esame rinkimų cikle, kuris yra be galo intensyvus. Pavasarį turėsim prezidento ir europarlamento rinkimus iš karto ir tada jau rudenį turėsim Seimo rinkimus. Iš esmės, dabar vyksta rinkimų kampanija. Niekur nuo to nesidėsi. Kažkas kandidatuoja prezidentus, nu čia lik nėra, gal yra, nežinau, kandidatų. Kažkas Europos parlamentą kandidatuoja ir, aišku, dauguma nacionalinių politikų kandidatuoja į Seimą.
Ir tie rinkimai yra prasidėję. Partijos taip pat vertina rinkėjų nuotaikas. Ir čia tiesiog socialdemokratai, galbūt rašydami programą, rašė iš tokio opozicinio būvio. Dabar kažkaip pajutę galbūt sėkmę, galimybę vienmandatėse. Nu, jie pradeda žiūrėti į visuomenės apklausas. Nu, jos rodo vis tik tai visuomenės nusiteikimą priešišką partnerystę ir civilinį sąjungą apie 70% pagal įvairias apklausas. Tai matyt, tą vertindami politikai, galbūt ir kitos opozicinės partijos, vat ir Germas Lukas, tą sako, kad mažėja balsų, tai matyt, ima frakcijos skaičiuoti ir atstovauti nu rinkėjus. O rinkėjų nuomonė ir nuotaika yra tokia. O na, mūsų frakcijai skirtingos nuomonės, kad jos yra, buvo akivaizdu nuo pat pradžių. Tai čia, man galim dar išplės galim apskritai. Čia, ponia Rumanaitė, gal klausimas pirmiausia jums. Mažo kiekio narkotikų dekriminalizavimas, partnerystė, Stambulo konvencija. Ar šie klausimai jau dabar nebėra svarbus Seime? Ar jie svarbus dabar tik Laisvės partijai? Čia yra bendrai, na, tokios atviros vakarietiškos Lietuvos dalis. Klausimas atgal, ar ne? Ar smurtas artimoje aplinkoje yra problema? Ar smurtas prieš moteris yra problema? Manyčiau, kad taip. Stambulo konvencija apie tai kalba. Tai ne tik matyt Laisvės partijos programa yra, kad reikia išspręsti smurto artimoje aplinkoje problemą, ar ne? Ir aš siūlyčiau nedaryti tai vienos partijos programos klausimais, nes tai yra bendri vakarietiškos darbotvarkės klausimai. Taip, atėjo partija, Laisvės partija, kuri iškėlė žmogaus teisų darbotvarkę kaip prioritetinį. Ne tik civilinė sąjunga, ne tik smurtas artimoje aplinkoje. Pagalbinis apvaisinimas ir beje reprodukcinės teisės koalicijos sutartį taip pat buvo paminėtos. Dalį keistumų jau panaikino. Taip, dar gal kažkiek galima ir daugiau nuveikti, ar ne, kai nevaisingos poros susilauktų vaikų, bet jau yra keiščiausi dalykai nuo valstiečių valdymo laikų panaikinti. Dviguba va įteisinta ne tik Lenkų bendruomenėje aktuali Lietuvoje, bet ir tarptautinė šeima sudariusiems lietuviams. Tai matykime darbotvarkę, kuri yra sprendžiama, kuri yra daroma ir kuri dalis jau ir įgyveninta. Ponas Saudargi. Man irgi rūpi smurtas artimo aplinkoje. Ir kai mes kadencijos pradžioje kalbėjome apie šitos klausimus, iš tikrųjų mes klausėme, o kas yra Stambulo konvencijoje, ką dar reikėtų perkelti į mūsų Lietuvos teisinę bazę. Ir tai buvo perkelta. Atėjo koalicijos partneriai, greičiausiai tai buvo Seimo pirmininkės registruotos pataisos, kurios dar labiau stiprintų mūsų institucijų galimybę padėti ir taip toliau. Toliau aš vieną mažą detalę norėčiau pasakyti dėl smurto artimo aplinkoje apskritai. Teko dirbti nemažai kartu su policija. 90% iškvietimų yra dėl alkoholio. Va čia yra problema. Ir kai mes siūlom griežtinimus, tai, man atrodo, jūsų pusėj ten tikrai palaikymo nėra. Jūs siūlot laisvinimus dėl alkoholio vartojimo Lietuvoje. Tai mes visada kalbėjom, kad tai yra didelė problema ir būtent čia reikia spręsti ir tai padės išspręsti ir smurtą artimo aplinkoje. Nes daugiausia tuo atveju kyla dėl nesakingo alkoholio vartojimo. Dabar kalbėti apie dekriminalizavimą, kad ir tik tai kanapių, kai yra kontekstas narkotikų plitimo mokyklose, įvairiausių naujų preparatų ir taip toliau, tiesiog neregėto masto ir stveriasi už galvos visos institucijos, mokyklos pačios priminėja savo atskirus ribojimus ir kovoja ir skiria lėšas, nu tai yra didelė bėda. Taip, mes tikrai negalim kalbėti apie tai. Palaikykite ambicingą vaikų užimtumo programą. Palaikykite, jog 85% Lietuvos vaikų lankytų bent vieną būrelį. Tai yra esmė. Gerai, dėl šito sutarėt. Žiūrėkit, dėl šito jau sutarėt. Gerai, ponia Urbanai, norėtų jau, prašau. Taip stovint man tarp dviejų partnerių. Koalicijos partnerių. Koalicijos partnerių, taip, čia su ta partnerystė, ar ne, čia dabar visiems jau susisuko galvos. Čia ne ta partnerystė, ar ne, bet taip, čia koalicinė partnerystė. Tai man atrodo, kad mes aiškiai indikuojam vieną problemą ir klausimas ir tą problemą bandys kažkaip išspręsti ateinančios koalicijos. Tai yra sutarimas. Kuo daugiau klausimų sutarti, sudarant koaliciją. Nes jeigu mes turim paskui tokias takoskyras, o jų tikrai kuo toliau tuo atrodo darosi daugiau, tai mes dėl to ateinam
iki tokio momento, kai va šiandien kalbam ir matom, kad tų takoskirų yra tiesiog labai daug. Ir jeigu tos koalicijos tampa tokios, netgi sakyčiau kartais margos, natūralu, kad tai paskui apsunkina bet kokį sprendimų prieimimą. Ir jeigu dar ta koalicija yra trapi, kaip šiuo atveju su 73 ar ne, mandatais, tai dar sudėtingėja tas procesas. Aišku, aš nesu naivi, kad sakyčiau, nu visos koalicijos čia bus dabar tokios, kur dėl visko sutars. Bet akivaizdu, kad šiuo atveju tų nesutarimo taškų yra tikrai labai daug ir dabar vėl visi kelia visas programinės nuostatas, koalicinės sutartis, na, atrodo vėl po 3 metų staiga prisireikė pasikelt, nes atėjom iki tokios įtampos, o atėjom dėl to, kad būtent ateina rinkimai. Ir va tuos jautrus klausimus, šiaip jau, žiūrint grinai techniškai, visada reikia priimti kuo anksčiau po rinkimų. O dabar visi šiandien žaidžia čia rinkimus, aš tik tai galiu nežaisti, dėl to sau galiu leisti daugiau. Ir dėl to tas rinkimų fonavimas šiandien realiai politikų liežuvius, taip sakant, nustato pagal tą rinkimų melodija. Ir viskas. Ir mes čia šitoje vietoje klavietai. Gerai, pasižiūrėkim truputį plačiau. Jūs paminėjote įtampos taškus, kurie iš esmės yra ko gero išprogramuoti. Ir šioje situacijoje nepadėtų didesnė lyderystė. Ar nepasigendat lyderystės koalicijoje, ponė Savickai, jums žiūrint iš šalies, kaip atrodo? Na, čia reikia suprasti, kad koalicijoje yra aiški lyderystė. Ir man atrodo, kad tai aiški lyderystė yra konservatorių lyderystė, kuri išsireiškia balsais. Ir tai ir dalinai sukuria tas diskomfortus valdančioji daugumoj, kad nėra pakankamų, reiškia, įsiklausimo ir susitarimo su mažaisiais partneriais. Tai ta lyderystės kaip tik iš kitos pusės būtų galima pasižiūrėti. O šiaip žiūrint į tuos visus klausimus, kuriuos mes čia išvelgiam, ir kalbėjom labai daug apie tą dialogą šioj partnerystėj, tai reikia suvokti, kad dialogo trūkumas yra ir su visuomenė. Visi daugelis tų klausimų, kuriuos mes tik aptarinėjom, iš tikrųjų yra kontroversiški ne tik koalicijos partnerių ribose. Jie yra kontroversiški visuomeniai. Ir čia mes turim suprast, kad dialogas su visuomenė, kompromiso paieška su visuomeniai trunka, bet ten ir ateina realus pagrindas sutarimui. Juk pats blogiausias dalykas būtų per vieną balsą vieno ar kito Seimo nario priimti vieną iš kontroversiškų įstatymų ir po to staiga iš karto kitais metais vykstantys Seimo rinkimai apverčia daugumą pirmas darbas, kuris buvo žadėtas, atšaukti priimtą įstatymą. Nes matėme, aš pats buvau aktyviai dalyvaujantis, kai buvo su socialiniu modeliu. Iš tikrųjų, socialinis modelis reikalavo dar daugiau diskusijų ir gerai, kad užteko politinės nuovokos paimti pusės metų pertrauką, numažinti įtampas, grįžti trišalinę tarybą su socialiniais partneriais, išspręs ginčytinas nuostatas ir šiandien mes su tuo įstatymu gyvenam taikiai ramiai jo nekeičiam. Tai aš sakyčiau, čia yra asminė priežastis ne tiek lyderystė, kiek dialogas. Ponia Saudargi, norėjote reaguoti, prašau. Aš norėjau reaguoti, tikiuosi gerimo Rima Urbonaitė nesupyks, aš norėjau jį paprieštarauti. Prašom. Aš tiesiog kategoriškai nesutinku dėl sutarimo. Šitoj koalicijoje buvo tiek sutarimo šitoj kadencijoje. Nes anose kadencijose, nu, aš nežinau, dėl ko ten labai reikėjo sutarti. Niekas nevyko, nei Lietuvoje, nei pasaulyje. Dabar mes turėjom tiek iššūkių. Pandemija, migrantų krizė, energetikos kainų krizė, sutelkimas Ukrainai paramos, gynybos persvarstymas ir įgyvendinimas mūsų saugumo ir gynybos politikos. Ieškojom to sutarimo ir taip kartais vėliau detalėse ginčydavomės, bet iš esmės įveikti titaniški iššūkiai ir taip koalicijos balsais, kartais, tiesą sakant, ir opozicija labai stipriai padėdavo, bet mes turim trapę koaliciją ir teko tikrai nelengvas laikas. Tai, kad nebuvo sutarimo šitoj koalicijoje, aš tikrai kategoriškai nesutinku, o kad mes galim nuo širdžiai dar padebatuoti šiek tiek dėl kai kurių klausimų, tai man atrodo normalu yra. Taip, pirma, ponia Budbergytė, paskui Urbonaitė, prašau. Aš tikrai matau, kad trūksta tos lyderystės valdančiojo daugumoje, trūksta ir premjerės, trūksta ir jūsų daugumos, ir partijos jūsų pirmininko, ir iš tiesų pasigendame tos lyderystės. Tačiau apie tą sutarimą, tai tikrai dialogas nevykęs yra iki galo toks, koks turėjo vykti. Tai parodė praeityje visi įvykiai, kurie atsitiko ir dėl priešlaikinių Seimo rinkimų, priminsiu. Ir visi kiti tokie, kur koalicijos mažieji partneriai būdavo pastatomi prieš faktą. Ir vat šiandien turim tokią situaciją, 3 metai valdantieji yra valdžioje ir Laisvės partija pradėjo maištauti. Iš desperacijos greičiausiai tai jinai daro. Todėl, kad, kaip sakoma, 3 metus kentėjo tą jungą tokį, tos didelės kaip frakcijos,
kuri turi ten 53 ar kiek tų mandatų ir staiga pradėjo šiandien reikalauti savo dėmesio. Aš manau, kad iš tiesų tai yra nekas kita, kaip tik tai bandymas, kaip sakoma, prieš rinkimus vėlgi atkreipti savo rinkėjų dėmesį į tuos aktualius klausimus, apie kurio šiandien Aušrinė kalbėjo. Mane stebina iš tiesų tas susirenka politikai ir dirba politologų darbą, vertina kitų veiksmus. Bet man atrodo, tai, ką Laisvės partija visus šitus trejus metus darė, tai nuo pat savo kadencijos pradžios siekia labai nuoširdžiai, labai atvirai, viešai maksimaliai įgyveninti savo programos darbotvarkę. Taip, mums kai kas pavyko, mums kai kas nepavyko, mums kai kas pavyks ir mes pabaigsime tai, ką pradėjome. Mes valdėm krizes vieną po kitos ministerijose taip pat. Manau, kad suvaldėme. Ir žinote, dabar sakyti, kad kažkas kažką daro dėl rinkimų, tai tiesą sakant, šiandien iš Pauliaus savo darbą girdėjome, kad visi ruošiasi rinkimams ir mes ruošiamės, dabar gal bus vieni kiti klausimai sunkesni. Tai aš asmeniškai nedalyvauju prezidento ir europarlamento rinkimuose. Na, jūsų partija dalyvauja. Kolega dalyvauja europarlamento rinkimuose. Ar ne tai, kad partija atstovauja savo programai ir kad ruošiasi rinkimams, dėliojasi, tai yra tam, kam partijos yra sukurtas. Ir Laisvės partija tą daro, rinkėjai už mus balsavo dėl tos programos ir jie nepirko katės maiše, mes nesėdėjom niekada ant tvoros, mes ką deklaravom, mes to siekiam, mums kartais pavyko, kartais nepavyko, bet mes atstovavom tai, už ką žmonės balsavo. Taip, aš labai trumpai negaliu nesureaguoti, man atrodo, kad šita koalicija ir laikėsi dėl tų krizių. Ką norėjau sakyti? Tiesiog suprantat, kai yra tokie milžiniški iššūkiai, ten jau nebėra kur trauktis. Nors kalbant apie migrantų krizę, aš iki šiol turiu labai daug klausimų, nes tai, kas vyko pirmaisiais etapais, tai švelniai tariant, niekaip nepriminė normalaus krizės valdymo, kol realiai iš ministrės pirmininkės kabineto netėjo žmogus į vidaus reikalų ministeriją. Kalbant netgi apie tą patį COVID-ą skiepijimas, dar čia visi jau pamiršo, irgi klausimų yra, kaip ten ir ta pati komunikacija vyko ir krūvos kitų dalykų. Ir galiausiai, kas čia yra svarbiausia, kai atėjom jau iki realios tos policy vadinamosios, o čia vat yra tie patys mokesčiai, kas nutiko, mokesčių reforma ant stalo, koalicijos partneriai, ne tik Laisvės partija, liberalų sąjūdis su atvipusiais žandikauliais ir tada supratom, kad to sutarimo jau nėra tiek. Per krizes tikrai natūralu, čia turbūt visi sutelktų ir dėl to ir opozicija buvo su jumis. Bet šiaip, logiška, kad to sutarimo kažkiek bus. Bet man atrodo, kad jo tikrai buvo itin mažai ir ypač, kai ateidavome iki tos vadinamosios rutininės politikos ir sprendimų prieimimo viešosios politikos prasme. Va čia dėja aš pasakyčiau, kad man to sutarimo labiausiai čia ir trūko kertiniais klausimais. Taip, ponas Saudargas nori. Saugumas taip. Taip. Aš tik norėjau sureaguoti. Šiaip tai aš labai gerbiu savo koalicijos partnerius, Laisvės partiją, nes taip, aš iš esmės viskam pritariu, ką pasakė Aušrinė Armonaitė. Jie turi savo programą, jie turi savo idėjas, jie jas nuo kadencijos pradžios bando įgyvendinti. Tai šaunu, aš jūs tikrai su tuo sveikinu ir čia nėra jokio nesutarimo. Mes irgi turim dalis frakcijos, krikščionys demokratai turi savo programą, savo vertybinius įsitikinimus ir mes tą nuo pradžių deklaravom. Mes esam nuoširdus prieš rinkėjus, prieš tautą, kuri už mus balsavo, taip yra. Toks yra faktas ir su tuo reikia skaitytis. Dėl krizių, na, nežinau, man atrodo, kad tai buvo išbandymai, nes krizėse būtent ir išbandomi politikai ir vienai par kitaip galbūt padaryta klaidų, tikrai galima buvo geriau komunikuoti, bet krizės buvo įveiktos. Ponios Savickai, jums žiūrint iš šalies, ar pasitiki koalicijos partneriai vieni kitais? Manau, kad mes visi jaučiam tą energiją saliai, tai čia nėra ką daug ir atsakyti, kad tos įtampos jau yra pasiekusios na tokį lygį, kad pasitikėjimo yra mažoka. Juk mes puikiai suprantam, kad tokie balsavimai, kai dėl valstybės biudžeto, pirmojo svarstymo, kai koalicijos partnerių keliais balsais jis yra išimamas iš darbotvarkės, apie kokį mes pasitikėjimą turim, kokį dar netikėtumo gali tikėtis, kai tau bus svarbus balsavimas. Akivaizdu, kad tas pasitikėjimas dabar yra sutrupėjęs. Kas galėtų tą išgelbėti? Na, tikriausiai, jeigu pavyks keliais balsais priėmus valstybės biudžetą, gal kažkokia ramybė ištiks, gal ta pertrauka plenarinės sesijos iki kitos sesijos vėl pagelbės
arba bus tiesiog sutarta nebedėti jokių kontroversiškų klausimų. Bet šiandien reikia matyti situaciją tokią, kaip jinai yra. Ji yra formali dauguma dėl klausimų, kurie nekelia abejonių. Kai ateina klausimai, kurie kelia įtampas, ta dauguma yra pabirusi. Taip, ponia Budbergyte. Taip, ta įtampa matosi, bet jinai tikrai tokia yra, kuri nevesi jokį koalicijos skilimą. Tikrai biudžetas bus priimtas, mano supratimu, ir po susirinkę mes pavasario sesijoje svarstysime tikrai klausimus, kurių reikia na, žmonėms daugiau negu tų aštrių, apie ką mes šiandien kalbėjome. Kad iš tiesų paskutiniaisiais tais metais, kai visi tie aštrus klausimai, na, ir ta pati mokesčių reforma, ir, sakykime, smurtas prieš moteris, ir Stambulo konvencija, ir visa kita, kas yra labai svarbu Laisvės partijai, bet aš noriu priminti, kad Laisvės partijai yra taip pat labai svarbu, jūs turi tris ministrų postus, ir ekonomiką, ir inovacijas, ir kelius tuos pačius, taip. Ir teisingumo sistemą, ir kažkodėl mes šiandien apie tai nekalbam. Kalbam labai daug apie tai. Atrodo, kad ten jiems gavom 40 va dabar milijonų papildomai ir įspręsit kelių finansavimo problemą. Ten trūksa 217 milijonų. 115 papildomai bus. Ir ministras jūsų puikiai tai žino. Bet aš noriu pasakyti, kad reikia kalbėti ir matyti visą pilną paveikslą. O ne tik tai vieną tą gabaliuką, dėl kurio kiekvienas pasiryžęs iš jūsų padaryti savo charakirį vos ne. Taip, prašau, pane Armonaitė. Nežinau, tiesą sakant, ką sureaguoti, nes praktiškai visa laida apie Laisvės partiją ir mūsų darbotvarkę. Tai viena vertus labai džiaugiuosi, kita vertus noriu pasakyti, kad ne tik Laisvės partijai, tai yra aktualūs klausimai, matyt, keliai. Vienas iš daugybės klausimų, kuriuos turim spręsti. Ir turim spręsti ir dėl to, kad ilgą laiką milžiniški pinigai buvo investuoti ten, kur žmonės nevažinėja, o nacionalinės reikšmės keliai, tiltai, tiesiog yra avarinės būklės. Taip, ponia Urbonaitė, gal Urbonaitės paklausim pirmiausia, čia svarbiau bus. Ar iki Seimo rinkimų sumanimų dabar taip ir liks, ką mes matom čia studijoje, kad kiekviena partija iš esmės už save, o susitarimai, dėl kurių buvo sutarta, jau liks kažkuriam antram plane. Pavyks, pritarsim, nepavyks, nepritarsim. Spręsiu nauja dauguma. Aš manau, kad aišku sudėtingėja situacija dėl to, kad tikrai yra orientacija pakankamai stipri į rinkimus. Tuo labiau, kad rinkimuose šiaip dalyvauja ne tik dabartinis prezidentas, bet ir premjerė, kuriai irgi tam reikės skirti dėmesio ir galbūt net Seimo pirmininkė, dar nežinom jos apsisprendimo. Tai čia dar išskaidytas, pavadinkime, tai bus dėmesys, plus aišku ir Europos parlamento rinkimai, ir Seimo rinkimai. Tai aš tokį dreifavimo variantą šiokį tokį matau. Aišku, tai nereiškia, kad nieko nebus ir bus tuščios darbotvarkės. Taip nebus, bet klausimas, kaip pavyks dėl to sutarti ir ar tikrai pavyks kelti tuos aštresnius klausimus, čia yra. Na, tas pats nekilnojamo turto mokesčių įstatymas, aš taip suprantu, jau yra stalčiuje. Ne? Tai irgi šį bei tą indikuoja, kad jau vos ne gal tikrai palikščia o naujai valdančiai daugumai, kas jį ten bebūtų. Tai manyčiau, kad tiesiog daugiau mes matysim tokio dreifavimo, tai nereiškia nulinį veiksmą, bet veiksmą koordinuoti bus sudėtingiau ir klausimas, ar bus imamasi tų kažkokių sudėtingesnių klausimų, nes tiesiog sprendimų priėmimas sudėtingės. Konfliktas politikoje, ko gero, normalu, ponia Savickai, ir vis dar normali situacija ir šiandien žiūrint? Tai tikriausiai, kad yra dvi pusės kiekvieno medalio. Tai viena medalio pusė yra, kad tam ir yra parlamentas, kad mes turėtume vidinės diskusijas, debatus ir diskutuotume dėl idėjų. Tai yra vieta diskusijai, iš esmės, pagal savo vaidmenį. Bet pati problema yra, kad mes neprieinam prie sprendimų priėmimo ir užstringam tose diskusijose. Tai vat, pasimkime tos kelis pavyzdžius, kurie paminėti. Vyriausybė atėjo labai su aiškiu mandatu įgyvendinti mokesčių reformą. Pradėjo nuo pat pradžių su mokesčių grupe, metus laiko dirbo, vėlavo, po to pauzė, kažkas pradingo, lygtais pateiktas ambicingas paketas, jis visas arba nieko, po to gabaliukais galima priminėti, po to net ir tų pirmųjų gabaliukų niekaip nesugebam priimti. Tai aišku, kad tas konfliktas persikelia į tam tikrą prasme vis labiau ir labiau paralyžiuotą sprendimų priėmimą. Ir tai yra iš tikrųjų Lietuvai svarbus klausimai, nes mes turime spręsti ir biudžetą tokį, koks jis yra aktualus, ir skirstyti iš tikrųjų, ieškoti sprendimų, kurie didintų biudžeto pajamas, prisidėtų prie to, kad mes galėtume spręsti tokius klausimus nuo socialinės politikos, mokytojų vykstančių protestų. Visam tam reikia mūsų sprendimų, bet ši dauguma vis labiau užstringa prie esminių sprendimų. Ir lieka tik tais tie neesminiai, kurių visuomet yra. Nu, tas darbotvarkės, prisiminkim, Seimo posėdžio darbotvarkės, kiek kartų Seimas savo vakarinę sesiją pradėjęs 10 baigdavo 3 pusę 4 dienos. Na, tai yra iš tikrųjų puikiai pati elementariausia indikacija, kad
kartais tiesiog nebėra ką svarstyti. Mes pradėjom šią Seimo sesiją su, man atrodo, 90% vyriausybės įstatymo projektų, kurie net nebuvo parengti ir neregistruoti. Mes tiesiog turėjom katę maišę. Duokim atsakyti mano sodrugui, prašau. Na, iš tikrųjų, man atrodo, šita koalicija kaip tik atėjo laikotarpį, kai gali ramiai įkvėpti rinkimai rinkimam, bet klausimus tokius aštresnius, kaip mokesčių, pavyzdžiui, klausimas, mokesčių reforma, nekilnojamo turto mokestis, taip galim pripažinti, kad pradinė komunikacija įvyko tokia, nu, kampuota, pavadinkim taip. Ir dabar pradinė, yra o kaip dabar komunikacija atrodo? Dabar yra, kaip atrodo, na, šiek tiek padėta atšalti. Bet prie to galima grįžti su naujų nusiteikimu ir ramiai diskutuoti. Mes turėsim visus metus laiko ramiai, iš esmės, paskutinius metus laiko. Grįžti, paskutinius metus ir arba priimsim, arba nepriimsim. Tai čia tokia įvyksta ramybė prieš faktą, kad, nu, galbūt ir nepriimsim, visi išsakė savo nuomonės, nusibrėžė raudonės linijas ir grįžtam svarstyti ramiai. Ir man atrodo, iš to kaip tik gali gimti normalūs, racionalūs produktai, kurie bus priimtini galbūt net ir Seimo daugumai, galbūt net ir opozicijai. Taip, taip, laika senka, ponia Urbonaitė, apibendrinkim, pabandykim su jum, čia ko gero pabaigsim nuo to, nuo ko ir pradėjom, kad nieko tokio gali būti raktinis šios diskusijos žodis. Kaip ir sako ponas Saudargas, gal priimsim, gal nepriimsim. Tai kaip jums atrodo dabartinis šios koalicijos darbas ir ar jie sugebės dirbti toliau iki Seimo rinkimų? Na, kalbant gerbiamam Pauliui, aš atsiminiau Ingrido Šimonytės žodžius, kai ji pati buvo pasakiusi tą deadline arba terminą sprendimų priėmimui. Ir jau jis yra pasibaigęs. Jūs turit galvoje pirmą laiką sunkį. Tai ne. Sprendimų priėmimui, kai jis sakė, kad na, svarbiausia, tie sprendimai turi savo laiką. Tai tas laikas būtent ir yra iki tada, kai prasideda kampanija. Jis jau pasibaigė, o mes čia dabar išgirdom naują anonsą, kad čia dar svarbiausia dalykai tik tai laukia. Nors Ingrido Šimonytės tas terminas jau skaitiklis jau prasisuko, ar ne? Tai aš manyčiau, kad tikrai nebus lengva. Bet, žinot, gal politikams ir nieko tokio, bet va čia klausimas, kaip valstybei tas nieko tokio. Tai va, man atrodo, kad ir kartais rinkimai rinkimais, bet reikia dar pagalvoti ir apie valstybės interesus ir šitų dalykų irgi nepamiršti. Pavyks, nepavyks, čia jau ne nuo manęs priklauso, nuo politikų gebėjimų. Ačiū. Ačiū už atsakymus LRT forumo dalyviam šį vakarą. Rima Urbonaitė, Mykolo Riomerio universiteto lektorė, Lukas Savickas, Demokratų sąjungos vardan Lietuvos vicepirmininkas, socialdemokratų vicepirmininkė Rasa Budbergytė, Paulius Saudargas, konservatorių vicepirmininkas ir Laisvės partijos pirmininkė Aušinė Urbonaitė. Ačiū.